хочется и колется. Ну бекер гриш, Грета. Nu Greta, eisi biškį toliau, dar biškį į priekį. Biškį. O taigi visi vaikai juokiasi. Zuikio drąsa. Dabar jie kals. Dabar jinai bėgs atgal, tai tolika tak. Nu, dar Greta nuėsi tenais į vidų. Bėk. Zuikio ašaras. Nu, bėk į vidų, Greta, bėk dar kartą į vidų. Bėk, taigi ten labai fainai. Bėk į vidų. Uždedam tokią metuką. Biškį bus gal šilčiau. Ne, jau žinau, kad šilta esu. Uždedam? Gal biškį bus drąsiau jausti.